Devinta ir dešimta pamokos skirtos Baliui Sruogui, poemai Giesmė apie Gediminą ir citavimo mokymuisi. Tęsiant istorinę tematiką, turėtume pasakyti, kad labai daug kūrinių atsiranda iš legendų, iš pasakų. Ir ko gero, neatsitiktinai ir šis gražus kūrinys gimė iš legendos. Ko gero, jūs daug kas žinote legendą apie Vilniaus įkūrimą, kada Gediminas medžioklėje susapnuoja staugiantį ant aukšto kalno geležinį vilką ir paklausė Lizdeikos, žynio Lizdeikos, kągi reikštų jo sapnas. Ir šis išaiškina, jog turi pastatyti ten miestą, įkurdinti sostinę ir šios sostinės garsas plis po visą pasaulį. Taigi, susidomėjęs šią legendą, Balys Sruoga sukūrė labai gražią poemą ir toje poemoje labai yra išplėtotas Lizdeikos portretas. O kai jūs skaitysite kūrinį, tai šį Lizdeikos portretą mes tiesiog pavadinsime poetiniu Lizdeikos portretu. Kodėl dabar poetinis tas Lizdeikos paveikslas? Ogi todėl, kad pačioje dokumentikoje, pavyzdžiui, Bychovo kronikoje, legendoje, apie šį veikėją yra pasakyta labai nedaug. Cituoju, pasakyta, kad vardu Gediminas kreipėsi į žinį vardu Lizdeika, kuris buvo rastas erelio lizde. Tasai Lizdeika buvo Gedimino žinys ir vyriausias pagonių kunigas. Ir viskas taip sausukai, tačiau Sruoga, na, turbūt savo fantazijos ir kūrybinių galių dėka sukūrė iš tikrųjų poetinį Lizdeikos portretą, kuriame įpina įvairiausių gamtos stebuklų. Šis kūrinys labai tinka mokytis citavimu, nes mums labai dažnai, rašant literatūrinį rašinį, prireikia citatų. Kasgi yra citatos? Tai yra tiksliai pakartotos kūrinio ištraukos. Gali tai būti žodžių junginiai, gali būti sakiniai, gali būti eilėraščio posmai. Dabar kągi jos reikalingos? Kada norime labai tiksliai pasakyti kieno nors pasakytas mintis, tą jūs girdite ir per žinias, sakoma, cituoju, kad neiškraipytų tų žodžių. Taip pat, kad galėtume tekstą įvairinti vaizdingais meniškais posakiais, kad galėtume įrodyti teiginius rašinyje. Citata turi būti būtinai suderinta su pačiu tekstu. Ji turi derėti prie paties teksto, o tai yra iš tikrųjų nelengva. Todėl aš jūs visus raginu parašyti duotą vadovėlio medžiagoje rašinį, Lizdeikos paveikslas Balio Sruogos poema Giesmė apie Gediminą 23 puslapį. Ir ten į patį rašinį jums reikia įpinti surastas tekste citatas. Keletą pavyzdžių aš jums parašiau. Kaip minėjau, citatą galima rašyti, na, ištraukiant iš teksto ir panaudojant jos atkarpėlę, tai yra junginį. Ir taip galėčiau pacituoti šitą sakinį. Neatmenamais laikais arba poeto žodžiais tariant. Ir dabar prasideda citata, nes aš susiradau, kur tas poetas sakė. Nežinios tamsiais laikais, kur verkių dabina žalės ežerėlis ažolais, kartą atlėkė erelis. Taigi, į tą tekstą aš įpinu autoriaus žodžius.
arba poeto žodžiais tariant, nežinios tamsiais laikais. Kaip matote, jeigu aš imu atkarpėlę, tai citatos pradžioje dedu kabutes apačioje ir rašau mažąją raidę. Kabutės citatos pabaigoje yra kabutės viršuje. Nesupainiokite, lietuviškos kabutės yra apačioje ir viršuje. Yra dar kitas būdas pacituoti, kai reikia mums cituoti visą sakinį, visą posmelį. Štai pavyzdžiui, kitas sakinys buvo toks. Išsigandę žmonės spėliojo. Ir padėtas dvitaškis, jums reikia susieškoti citatą. Ir aš ieškau to teksto ir skaitau štai tokius žodžius. Nuėdėjo per girelę iširdį žmonių kaimynų, vaiką atnešė realis, paukštis kūdikį augina. Išsigandę būrė žmonės, savo tamsią laimę spėjo, ar rūstybė, ar malonė, taip keistai dievai žadėjo. Ir štai man kitą tekstą puikiausiai tiko, išsigandę žmonės spėliojo, ar rūstybė, ar malonė, taip keistai dievai žadėjo. Ir aš pacituoju visą sakinį. Kadangi tai yra suskirstyta posmeliais, posmeliais yra eilutės, tai kartais atsitinka taip, kad viduryje eilutės reikia rašyti didžiąją raidę, nes ten buvo nauja eilutė. Tokiu atveju galima dėti pasvirąją brūkšnį ir toliau rašyti didžiąją raidę. Dabar kuo skirsis nuo šito varianto? Tai, kad po dvitaškio aš rašysiu vėl kabutės atsidaro didžioji raidė ir tik tada kabutės užsidaro, nebuvau ir nepateiksi. Taigi, citavimas yra nelengvas darbas, bet kada išmoksti gražiai atrinkti citatą, ją įterpti į savo kalbą, tai labai praturtini savo rašinį, savo kalbą ir tikrai pilnai gana gerą balą. Linkiu sėkmės.